thank you for everybody here, and I'm glad that I didn't have a possibility to speak before, because now I can do a very fast overview and shorter, and we will go forward with our presentations. So my name is Jane or Jane Mattik from Estonia, and I'm a president of Estonian Beef Breeders Association, and also I'm working as a project manager in our breeding association of Estonia. Taip, girdit, viskas gerai. Ar man nereikia iš vis mikrofono? Gerai. Žodžiu, labai gaila, kad nespėjom mes padaryti pranešimo anksčiau, dabar reikia truputėlį greitinti, norėjom, bet yra, kaip sakyt, yra taip, kaip yra, ir pabandysim kaip manoma greičiau, ir norėtų prisistatyti Janę, arba kaip sakė Jane. Jane tai būtų kažkokia iš UK, bet Janė yra iš Estijos, tai Janė. Jinai yra Mėsinių galvijų asociacijos prezidentė. Kaip jau minėjau, yra labai smagu, kad atvyko ir buvęs Aldo, ir dabartinė prezidentė. I thought that it's very, very nice to see here past president and now it's today's president. So, ir Janė yra taip pat projektų vadovė būtent galvijų veisėjų asociacijai. Pas jos yra, Estijoje yra viena didelė organizacija, kuri apjungia visas asociacijas. Okay, and also I'm very sometimes maybe too active Angus breeder himself. Sako, galbūt per aktyvi angusų augintoja kartais. So I was very glad to hear this previous presentation from you, and on the end of my presentation I will go to the same point as you already talked about. Ja, labai buvo smagu klausyti prieš tai buvusi Ginto pristatymą, ir gale šito pristatymo jinai grįš irgi prie panašių temų. But before maybe as we already heard today, many technical details and numbers from the genomic test, and how important this is. So I will try to speak a little bit another point of view, maybe a point of farmer's view, to where we are and where we have to go. Jo, čia dabar mes turime šiandien daug techninių skaičių apie genominius testus ir taip, bet aš galbūt norėčiau truputėlį pažiūrėti į genominius testus iš kito kampo, tai yra iš ūkininko pusės, ir ką tas ūkininkui duoda, kodėl jam reikia. So, as you can see, in the world is a lot of beef cattle. Daug gyvulių yra pasaulyje. Cattle altogether. Ja, čia galvijai bendras gyvulių skaičius pasaulyje. And we know that many countries have much more longer history in cattle breeding than Estonia, Latvia, Lithuania. Ir daug šalių yra, kurios turi daug didesnę patirtį būtent mėsinių galvijų auginime negu Lietuva, Latvija, Estija. And all our three countries are very small, so we can't have so much cattle anyway in now or in the future. So, example in America or Argentina or some other countries. Mes esam labai mažos šalis ir tikrai neturim galimybės turėti, nei dabar neturim, nei ateityje turėsim turėti labai daugiau gyvulių. Ir mes, pavyzdžiui, lyginame ypatingai su Argentina ar Pietų Amerika turime omeny galimybės. So here you can see our biggest producer of the beef in the world. So, and European Union all together in the third place. Čia matome mėsos jautienos gamintojus pasaulyje didžiausius. Tai Europos Sąjunga bendrai mes esam trečioje vietoje. But if we will look this animal population in our countries, so you can see where we are. Estonia and Latvia are very close, and Lithuania is a little bit upper.
Ir pagal gyvulių skaičių matome irgi, kad esame gan žemiau. Latvija, Estija yra šalia, mes šiek tiek aukščiau, bet tai visiems yra nedaug. And there is a meat production all in beef and the veal, and you can see which countries are producing the most of the beef. Ir čia galite matyti, kas daugiausiai pagamina jautienos ir veršienos, kurios šalis daugiausiai. We are in this green sector, others. Mes šitoj žalioj sektoriai kiti. And we all are again together here. Mes kartu. Yeah, but this is the place of the end of the row. So this is the grazing livestock density and the grazing livestock density. So you can see that we have enough pastures and a lot of opportunity to graze our cattle. But I think we all have seen and listen from our politicians, so from EU side, that we have to reduce our livestock sector. So what to do? Mes, kaip ir matom iš grafos, turim galimybės didesnės žymiai, turim daug žalienų, bet mus truputėlį apriboja mūsų vadai iš Europos komisijos ir sako, kad mes turim mažinti skaičių dėl įvairių priežasčių, emisijos ir taip toliau, gyvūnų gerovė ir taip toliau. So here is a short overview from Estonian cattle population. You can see that we have only 79,000 beef cattle together and only 31,000 suckler cows. Ir čia matome mėsinių galvijų populiaciją Estijos, tai bendrai mėsinių galvijų skaičius yra 80,000 nepilnai ir karvių žindenių yra 31,000. And about the animal performance recording system, almost half from our beef cattle are in the recording system. Ir jeigu žiūrim produktyvumo kontrolę, kiek ją vykdo, tai apie pusę mėsinių galvijų ūkių vykdo produktyvumo kontrolę oficialią. But only 17,000 from them, this 50%, are purebred cattle. Ir tik tais iš to 50% yra 17,000 yra grynaveislių mėsinių gyvulių. So, and some numbers from our export and import. So you can see here that Estonia is importing more beef than exporting, and sometimes even we are buying with higher prices than we are exporting them ourselves. Čia importo, eksporto, beef, yeah, you mean beef. Beef, yes. Jautienos eksporto ir importo matote, kad daugiau yra importuojama jautienos negu eksportuojama ir dažnai yra perkama už brangiau negu parduodama. And I think we all have heard about this horse meat scandal, example in Poland and some other countries also. So we never know in Estonia if we are buying so much, we are importing beef, whose beef we actually are eating. Jo, ir iš to atsimenat arklienų skandalo vykusio nesenai ir tai mes nesam irgi, sakykime, pagal importuotą jautieną mes negalime tiksliai pasakyti, ką mes valgome iš tikrųjų ir iš kur mes valgome. So, and one more thing that it's not very good for our development because European Union has this kind of Mercosur trade agreement. So it's very liberal politics and from EU side, and from one part we have to, in EU, we have to fulfill all these very strict requirements and all things, but we European Union can always buy beef from some other countries who don't have this kind of requirements.
Jo, ir yra labai daug iššūkių mėsinėje galvininkystėje. Ir ypatingai, jeigu mes čia matome toj skaidriai ES ir Mercosur šalių. Mercosur šalis tai yra Pietų Amerikos, Brazilija šalis. Tai mes, kaip Janis sako, turim įgyvendinti labai griežtus reikalavimus, tiek veterinarinius, gyvūnų gerovės ir taip toliau. Bet šita sutartimi yra liberalizuotos sąlygos pirkti jautieną iš tų šalių Mercosur, kur tų reikalavimų jie nevykdo. Tai vat mes nesam lygiaverčioje pozicijoje. So, what we are producing really? Do we, as Estonians also, and I know Latvians, Lithuanians also, we are selling a lot of our weanlings after weaning time, and I think we are selling our best part of our beef production, and then we are buying back something which we don't know what's the animal welfare level there and something. Ja, tai dabar mūsų situacija kokia yra, ką mes parduodam ir ką mes perkam, ar ne? Gal pas mus taip nėra, kad mes tiek atjunkitų daug nepardavinėjom, bet Latvija ypatingai ir Estija paskutiniu metu jie eksportuoja būtent atjunkitus. Tai reiškia pačią geriausią, kaip sakyti, materialą, ne materialą, kaip čia pavadinti? Medžiagą, jo. Material, medžiagą. O nusipirkam neaišku ką, ta prasme, jautienos pavidalą ir neaišku ką valgom. Ar tai arklieną, ar tai dar kažkokia kengurieną, nežinau. So do we really want to, in the future, produce only this kind of commodity product, which is have a very low price, and to be always like a price taker? Jo, tai čia dar mūsų tikslas koks yra, ar mes norim būti visada pigesnių produktų tiekėjai, arba ten, sakykime, savo tos žaliavos eksportuotojai, kaip mes ir žinom, ir grūdų sektoriuje mes pagrindę žaliavą eksportuojam, tai ar norime būti tik tais statistikai ir mažų kainų kažkokie tai šalis, nes kadangi neskatinam vartojimo tiek, nesugebam skatinti ir nevartojam čia, kad padidinti kainą vidaus vartojimą, o būtume tie eksportuotojai būtent žaliavos. And we can't beat these kind of bigger countries in beef production, but in quantities. But I hope, and we have to believe that we can beat them in quality. Mes negalime kovoti, aš labai atsiprašau, aš irgi truputėlį įkišu savo ne visai tiksliai, aš dar daugiau kažką pridedu, nes aš labai sutinku su Jane. I totally agree, and a little bit more than you are presenting, so it's sorry. Mes negalim kovoti su tos didelėm šalim, kaip ir sakiau, su tom Mercosur, ten Brazilija, Argentina ar kitos, dėl to, kad jie turi kiekius, jie turi mažiau reikalavimų, mums tiesiog neįmanoma su jais kovoti, bet mes galime kovoti su kokybė, kaip irgi labai gerai koreliuoja su prieš tai pasakytą pristatymą, ar ne, marmuringumas, skanumas. And I don't remember. Sorry. Yeah, it's okay. I will. So I think we all need to do everything to achieve these bigger goals. So if we want to do something more, we need to meet these EU greening requirements. And on the same time, our farmers have to remain alive and competitive with higher input prices. Tai mes grįžtam prie tų visokių didelių reikalavimų, nors mes su mėsinė gyvulinkystė gan nesunkiai tos žalinimo klausimus sprendžiam, bet vis viena, iš vienos pusės mes turim tas griežtas taisyklės, turim įgyvendinti žalinimą, turim įgyvendinti gyvūnų gerovės,
visų tų, o iš kitos pusės mes turim būti konkurencingi. Ir kaip mums konkuruoti su ta pasauliniais tais importuotojais, kurie neturi tų reikalavimų tiek. Ne? Ir galbūt hormonus naudoja. So, and we need to breed environmental friendly and economically efficient and profitable beef cattle. And we want to sell our pedigree animals and the quality beef. And on the same time, we need to ensure our national food security also. Tai va, dabar yra labai ten geri tie sakiniai. Mes turime auginti gamtai draugiškus gyvūnus ir ekonomiškai naudingus gyvūnus. Ne? Turime pelningą sektorių turėti, bet įgyvendinti labai daug reikalavimų. Turime parduoti grynaveislius gyvulius su kilme ir kokybišką jautieną. Ir turime, aišku, apsaugoti savo rinkas su nacionaliniu kažkokiu tai produktu, kad ir ta jautiena, nors mėsiniai gyvuliai nėra mūsų kūriniai, bet visieną mes turime lietuvišką jautieną, ar estišką, ar latvišką, kur yra užauginta mūsų sąlygomis. Ir tai yra kitokia turbūt. Also, we have to ensure that our local consumer will prefer local beef and approve our cattle raising standards. And only then the proud slogan from EU, from farm to fork, would not be only our slogan. Jo, ir turėtume, kaip sakyt, reklamuoti, apsaugoti ir proteguoti savo užaugintų galvijų mėsą Lietuvoje. Kad Lietuvos vartotojas valgytų lietuvišką mėsą. Ir taip turėtų irgi, mes tada turėtume didžiuotis, taip augindami ir priimti tos standartus pagal mūsų auginimą. Ir tas šūkis nuo lauko iki stalo, tai nebūtų tik tais šūkis didelis, o būtų realus Lietuvoje, Estijoje, Latvijoje, bet reiškia mūsų arealuose. And now what we have done by now in Estonia to achieve these goals. So we have this kind of input that during many years we have bought pedigree animals from other countries to increase our pedigree population. But we don't have for these animals any specific data like genomic test or some other numbers which showed that they are really good animals. Ir ką mes pasiekėm per tos laikus, per tos metus, ar ne? Tai pradžia kažkokia, ar ne? Tai yra, ankstesniai metai buvo, kad daug metų yra kilmingi gyvuliai importuoti iš skirtingų šalių, bet nėra duomenų, mažai duomenų. Visiškai nėra ką su kuo lyginti. And every bull with testicles is not a breeding bull, and every cow do not produce good calves or good beef. So every beautiful cow or bull don't have good numbers inside him. Jo, tai, sakykime, reikia irgi jie priėjo išvados, kad ir visi mes prieinam išvados, kad ne kiekvienas bulius, kuris turi sėklidės, yra veislinis gyvulys. Dėl to, kad ir ne kiekviena karvė, kuri atveda veršelį, yra gera karvė. Ir mes pamenam, ar ne, visus tas programas savo, kur irgi sakom, bet jinai atveda gerą veršelį. Bet jis veršelis užauga. Ir mes, kadangi skaičiuojam, jie taip pat irgi per programas turėjo skaičius išlaikyti. Tai buvo tas pats. Tai yra peilis veislininkystėje. Ir ne kiekviena karvė, kur yra graži, su blakstienom, tai yra veislinė karvė. Kažkokia. And to get this good information from abroad
to Estonia. Estonia is a member of international breed organizations like in Aberdeen Angus, Hereford, Charolais and Limousin. These four breeds are the most popular in Estonia, and these breeders are very active to go and learn and listen and do also something. Taip, čia yra pavyzdys, dabar klubai yra labai faina, labai džiugu, kad yra klubai susikūrę, bet kaip jie daro, jie lėti, bet trupučiuką keliais žingsniais visada greičiau kažkaip tai sugeba. Tai jie, kad gautos duomenys ir palyginti su kažkuo, jie įstojo į tarptautinės organizacijas. Aš manau, ir mūsiškiai jau taip, Eglė. Tai va, Aberdino Angusų, Herefordų, Charolais ir Limousinų European, yes, organizations. Yes, and world also. Jie įstojo ir į Europos ir pasaulinės šitų pagrindinių savo veislių organizacijas. Tai yra pavyzdys mums, bet jau mes viskas gerai. Pradžios darytos, pradedam viskas gerai. And we are always participating in this conference, which they will do. Ir visada jie būna šituose konferencijose, kur tos organizacijos rengia, kurias rengia šitas konferencijas. Jie visada būna dalyviai. So, and our Breeders Association of Estonia already in 2006 started this kind of bull trial. Then I think in the first groups were around 10-15 bulls, and they just got this kind of DMR ratio, and they have weighing monthly only. And after this they sold these bulls, but no other activities with them. Jo, ir nuo 2006 metų, paklausykime, nuo 2006 metų jau jie pradėjo kontrolę pagal individualias savybės. Ką reiškia pagal individualias? Jie tiesiog surinko 10-15 buliukų, tas total mixed ratio, kaip yra subalansuotas racionas, jie gavo visi vienodai ir kiekvieną mėnesį svėrė ir paskui pardavė. Viskas, daugiau nieko nedarė su jais. The goal was only to see how good they are growing per day. Ir čia daug buvo tikslas pagrindinis, kaip mes pradžiai su Gintu ginčinomės, ar yra tikslas tik, kad jie augtų gerai. Bet matot, Gintas jau turi tą prezentaciją su apie filosofinį akmenį ir taip toliau. Tai va čia yra irgi visi turi praeiti tos etapus. But I will speak about this a little bit specifically later, but around 2016-17 we started more activities around this diabetes test trial. Ir nuo 2016-17 jie pradėjo daugiau faktorių, daugiau indeksų įtraukti, daugiau tyrimų daryti. You mean genetic tests and genomic, what is performance testing of the bulls trial, like 50 bulls put to the farm and people testing different things with them. Okay. And by this time also we are doing our genetical testing or evaluation in national level. Then we started this linear classification, so our classifier Ilmar is also here. And now already, I think, in Angus breed, we are fourth year testing genome, and the Limousin also, I think, 3 or 4 years, something like this. Mm-hmm. And from last year, we started to test in this breeding pool, in this performance group, docility also. Tai nuo 2016-2017 jie pradėjo tada genetinius tyrimus būtent Estijai. Be abejo, eksterjero vertinimą, genominius testus pradėjo Angusų veislė, pavyzdžiui, 4 metai jau dabar vykdo genominius testus, Limousinų veislė 3 metus tikriausiai vykdo ir from the last year docility test, yes. Nuo praeitų metų jie įtraukė tą būtent ramumo kaip charakterio tyrimą. So
why to test this performance, so you can read here in English, but short overview is that we wanted to test new calves from our sires that we are using in our herds to see what we can get from this and the results. Jo, ir tada kaip ne vienas pranešėjas iki tol šnekėjo tiek šarolė, tiek limuzinai, tiek gintas, ar ne, dėl ko yra tas produktyvumo kontrolė ir ko norime. Tai reiškia, aišku, įsitirti savo, pažiūrėti, ką turi, kur reikia genetiką pastiprinti, ar ne, kur įlieti kažko, tai yra pagrindiniai tikslai. And our partners during this test is now Evalim, Neogene, Estonian control of the animals, and Interbeef, and Estonian University of Life Science. Jo, ir tai yra apačioje yra būtent partneriai, su kuo jie vykdo tos visus, tai yra Evalim, tai reiškia yra limuzino, Interlimo padalinys. Neogene yra angusų padalinys genominiam testam, estų animal recording system. Yra vicas, estiškas žodžiu. O Interbeef, nežinau, mes su Dalia kiek kalbėjom, kad mes turim įeiti Interbeef ir dar nesam, tai yes, we are so many years planned to be in Interbeef, and you are slower, Estonians. You're always the first. We are already there. Since 100 years. So it's ir Estijos universitetas dar atsiprašau. Okay. And from example, a little bit about this Interbeef results from this year spring, when they put the data to our level also, so we can see in which level Estonian animals are there, and other countries also are seeing our numbers. So the example Ireland saw that we have so many Angus bulls that they want to buy the semen. Tai va, čia dabar dar smūgis man žemiau juostos apie tą patį Interbeefą. Dalia jau suprato, apie ką čia kalba, reiškia, jie kaip prasuko tos duomenys per Interbeef. Interbeef tai yra europinė mėsinių duomenų bazė. Tai ten pagrinde yra siunčiamas atjunkytas svoris. Sakykime, susiunčia visus duomenys šalis atjunkytą svorį ir prasuka pro visą europinę duomenų bazę. Ir dabar, kai prasuko pro tą estų gyvulius, pro tą europinę bazę ir mato visas šalis. Airiai susiskribo, žiūri tiek daug angusų, tai mes norim, sako, pirkti spermą iš jūsų, iš Estijos. O čia ir pavyzdys. So, and these are some activities what we are doing during this breeding bulls performance test. So we are weighing them every second week, feeding TMR, and there is 2 different ratios for extensive and intensive bulls. We are testing 9 different diseases to meet all AI bulls veterinary requirements, plus these hoof inspections, genetic evaluation in national level, Interbeef, genome testing, and Angus and Limousin are tested for these genetic diseases, including testing for the bold gene in horn breeds, and double masculine also in Limousin and Angus. Okay, I will. Yeah. Keletą tų tyrimų, ką jie daro per kontrolinį tą periodą, tai kas antrą savaitę sveria, racionas šeria vienodų racioną, bet yra 2 racionai intensyviam veislėm ir ekstensyviam veislėm, tyria nuo 9 lygų, kad atitiktų būtent to spermai reikalavimo būtent nuo lygų tyrimų ir be abejo nagų tikrinimas, genetinis vertinimas nacionaliniai laboratorijai, prasukimas pro Interbeef organizaciją, genominis tyrimas ir tyrimas nuo
nuo kai kurių papildomų lygų ir tyrimas beragiškumo geno ragotom veislėm ir dvigubo raumens tyrimas angusų veisliai. So, and all bulls will be classified, linear classification also, and I think third year we are measuring their testicular circumference, and semen quality also will be tested, because we all, if we will buy from auction and expensive bull, it's good to know is it semen okay or no. Yeah, better to know. And all bulls will have this association and the halter training if the owner is wanting them. And you have to know that all bulls will belong to the breeder. So our organization don't buy them for themselves. And in the end of the performance test will be a show, and the best one will be charged. And all year we have international charges. So last year was a PJ Boulder from US. And then will be ready the web catalog and will be the web auction. Ir be abejo yra eksterjero jiems bus eksterjeras įvertinimas, būtent to kontrolinio periodo pabaigoje, sėklidžių matavimas ir dabar tirs spermos kokybė. Tai yra labai svarbu, nes Audronė labai pritarė tam, ar ne? Šito. Ir be abejo turi pripažinti vedimą už grandies, už virvės, jeigu savininkas tą sutinka daryti, nes visi buliai yra savininkų buliai. Ne stotis. Okay, mes we will fasten a little bit ir socializuoti ir daromas galų gale tas paroda. Yra tarptautinis vertintojas, įvertina juos dar kartą ir internetinis puslapis ir aukcionas internetinis. And when we started 2006 with example 10 bulls, so now this year we have 60 bulls already, and the barn is full. Aha. 61, okay. 61, okay. Be correct, Jana, be correct. And one Wagyu will come also. Pradėjus nuo 14 ar kiek ten bulių, dabar turi 61 bulių ir vienas bus Wagyu. So just a short explanation about this linear classification. This is system of Danish. Danish, yes. Daniška vertinimo sistema. And about this Evalin test for the limousine also, you can see how we can get the results from there. Genominiai testai, matot tą visą grafiką, kaip kas kur. And a bit more. For the Angus and some Hereford and some Charolais also are tested in Neogene system. Ir ne Neogenė, ne vien Angusai, bet Herefordai ir kurie Charolais irgi. Neogen in which country? UK. UK. Didžioji Britanijoje Neogen ir siunčiami duomenys į Didžiąją Britaniją. And why we choose these two systems? Because both of them have a biggest reference population, Evalin for limousine and Neogene for Angus. Ir dėl ko pasirinko būtent tas dvi, sakykime, duomenų bazės, dėl to, kad tai yra didžiausi duomenų skaičiai, Evalim yra limuzinų duomenų skaičius, o Neogen yra Angusų didžiausias. So, and in the Neogen system, we will test them with Neogen hygienity, and we will get back 17 traits, 3 indexes, and all of them will put from 1 to 10 a score. So it's very easy for the farmers to see what are the values of the animals. Jo, ir visi tie, matėte, kiek tų duomenų, kiek yra požymių tyriama, ir kiekvienas požymis vertinamas nuo 1 iki 10, ir tai labai ūkininkui lengva pamatyti savo gerinimą ar bloginimą gyvulių. And in Neogen system, I have access for this Neogen dashboard also. This is an online system,
I can see all Estonian results and I can filter them, sort them, do some analysis. Ir be abejo, tos duomenų bazės visai filtruojamas, jinai gali prisijungti, savo bulius pasižiūrėti visais pjūviais. And here we can also benchmark Estonian animals to the reference population. So you can see the green line here is reference population, and these greens are Estonian animals. So yra galimybė su bendra duomenų bazė pasižiūrėti estiškus gyvulius, kur jie yra. And this is example marbling score. Ir tai yra marmuringumo vertinimas. And from this year, I hope in December we'll start one more trial in our test station. So it will be the Vitelle system. And I know that the biggest breeding organization are using the same system. And we will get them from this system also this feed efficiency indexes. And very soon they have also this CO2 or methane indexes from this. Taip, niekas nesikeičia, kaip mes matėm pas limuzinų Šarolė, visi apie CO2 emisiją galvoja, apie pašaro suvartojimą ir jie dabar greitai pradės tą Vitelės sistemą naudoti būtent suėdamumo pašaro ir emisiją tą CO2. Mes turim kovoti prieš tos žalius žmogeliukus, kurie mums sako, kad mes esam blogiausi pasaulyje dėl to, kad iš karvės labai matosi, kai jinai daro blogą darbą. So, and some samples from our this web catalog and auction, so you can see all data for the one bull is there, and you can look from the catalog which bull you like and which are the EBVs or the data there, and you can buy bull very easily. We bought already some bulls. Okay, you can buy a new one. Yeah, okay, agree. Ir žodžiu, va čia yra tas internetinis puslapis, katalogai, ten yra pasižiūrėti gyvulius ir mes iš tikrųjų jau pirkom į Lietuvą estiškus bulius. Tai vat, ką sakau, Estai ir Latvijai turi atvažiuoti pas mus pirkti gyvulius, bet mes neinformuojame jų. So, and here you can see the countries where we have sold our pedigree animals. Sometimes only pedigree heifers, but many countries already our breeding bulls also, and from this test group. And as you see, I think the most important for us now is Germany, because mastering company bought from us already 4 Angus bulls to produce the semen for the international market. Čia yra žemėlapis, kur jie pardavė yra savo genetiką. Tai va, vėl. Ir dabar yra buliai ir kartais yra telyčios, į Kazakstaną, sakykime, telyčios yra važiavę, ten, sakykime, Rumunija dar kažkur irgi yra telyčios, bet daug yra ir bulių, kur iš tų pačių kontrolinių stočių yra išvykę, bet jiem labiausiai dabar svarbus yra, kad Vokietija, tai mastering įmonė nupirko for the semen collecting, yes? Nupirko bulius, kur jie, kaip sakyt, ims spermą ir spermos platinimui. Tai va čia yra. And in this year we already have some negotiations with to sell the limousine semen also and Charolais. It was the first Angus, yes? In mastering? Yeah. First was Angus, yes. Dabar yra Angus, dabar derasi dėl limuzino ir Charolais. So, and the last one. Ir paskutinis one. So, in Estonia, we have confirmed, we believe that there is 3 most important things. It's breeding, feeding, and the marbling. So, because if you have some friends or your customers, which steak do you prefer to grill with your friends? And which steak will sell better? You have to choose. Okay. There is no questions. Okay. Estijoje yra 3 pagrindiniai dabar punktai. Veislininkystė, tai yra breeding,
feeding, tai yra šėrimas, ir marbling, tai yra marmuringumas. Tai vat, jeigu tai yra labai pristato šalį arba veislininkystę, jeigu su draugai susėdė ar ne, ir kurį dabar kepsnį pasirinksit labiau? Kas? Kairiai. Pirmąjį. Kiaulas dar tada. Kiaulas dar paimkime. And the right one is from my Angus. O čia Janės angusai. The right one. Atpažinot? So, that's all. Thank you. Ačiū. Klausimų gal turi? Klausimų gal turi? Aš vieną. Ta pačia tema. Dėl kukuliukų 15 atrinkimo ir šėrimo. Klausimas būtų toks. Buvo pasakyta, kad vienodo pašaro šeria. Ar pašaro kiekis visiems vienodas duodamas, ar jie ėda tiek, kiek suėda? About the testing performance, yes, selecting some bulls group, yes, and they have TMR, and it's in equal doses, and or they have as they want. TMR is we have 5 animals in one box. Yeah. So we can't do there now by individual, Yeah, but yeah. the new system will come with individual. Okay, this virtual. Yes. Better. Yeah. But this from university, the professor will do the TMR ratio, and for the Angus hare, for example, is with the lower this grain amount or some barley. But the intensive breeds will get a little bit higher. But But it's amount of the food. It will be later equal, yes, for each individual, yes. You mean? I mean that's it is, for example, 500 kilograms for the group. Yeah. Or 5 kilograms for each. This is calculated for the pen because there is 5 bulls, and they need to have enough. We will feed them once per day. So and the next morning we will take out what's they need. Tai dabar yra grupiai kiek jie gauna ten, sakykime, tokį kiekį, tas yra racionas sudarytas. Nuo kitų metų, būtent tą, kur pristatė tą sistemą, ten bus individualiai. Reiškia, kiekvienas galės kiek suėda, paskui paimti tą pašarą likutį ir tada būtent dėl suėda. Bet tai dar jau pašaro kiekis, pavyzdžiui, 20 kg, kaip pavyzdys duodama, suėdė, nesuėdė, toliau paimamas likutis ir sveriamas. Ar kaip? Dabar ne, for example, it's 20. Yes, from next year you will measure this individual, but and the feed we will measure, or now we already measuring this. We are measuring the feed also, because every morning this. Sveria nesuėdės ir dabar. Bet dabar yra grupiai paduota tiek ir tiek. Ėdė, nesuėdė, jie kas liko pasvėrė, o nuo kitų metų bus, ta prasme, eina. Ta prasme, kiekvienas individualiai tos respondents. Mes turėjom Šilutį tą. Nežinau, kur dinko ta sistema. Visų vardu noriu padėkoti mūsų viešniai iš Estijos, kad rado laiką sudalyvauti mūsų Lietuvoje rengiamai tarptautinėje parodoje. So thanks a lot for coming and presenting your experiences and to participate in this event, this conference. Thank you from our side also. Ir palinkėti sėkmės jums. Good luck. Puoselėjant. And in a breeding job and everything in your life. Viešinant mėsinę galvijimą. And promoting of the beef cattle, of the marbling, of this national. This is from my side. Okay. Nuoširdus ačiū jums ir jūsų komandai. Okay.